Nu ką, papusryčiavome, o dabar ruošiamės į autobusą. Tuoj 9 valandos važiuosim su Kapadokija pažindintis. Pirmas objektas - Balandžių slėnis. Balandžių slėnis tęsiasi apie 4 kilometrus, o pavadinimas kilo nuo olose iškaltų lizdų balandžiams. Iki XIX amžiaus žmonės taip augino balandžius, o jų išmatas naudojo nederlingai žemei tręšti. Iš Balandžių slėnio, kaip matome, atsiveria puikus vaizdas į Česar pilį. Ir balandžiai Balandžių slėnyje. Gerai, ne? Na, pagaus. Cicio, toks susikaupęs žiūri. Tas kalnelis ten pilis vadinasi. Nu tai kaip vaizdėlį. Super vaizdas, kaip iš atviruką. Gaila su dronu skraidyti neina, nes lietus lyja. Gaila, tas lietus čia mums gadina visą reikalą. O teks atvažiuoti dar kartą. Svarbu pamatysim. Dėl tokių vaizdų, o dėl tokių, žiūrėk, oba. Bet tu keisi. Žiūrėk, iš čia per skylę. O, geras, žiūrėk. Nu, sandėliukas buvo. Jo. Ko tokia susitrauk? Šalta. Ne? Turkijai šalta? Sunku patikėti, ne? Nu. Einam autobuso savo ieškoti tarp daugybėse. Kuris mūsų? Ne, šits mažiuks? Ne. Nu ką, atvykom į požeminį miestą, tiksliau eisim į požeminį miestą, Kaimakli miestelyje. Kaimakli. Jeigu kantrybės turi, tai lauki. Ką įveinam į urvanį? Nalyk urvaną. Čia tikrai galima pasiklysti. Kaip sekas? Ką, žąselė. Čia užstrigom jau. Tas gyvena. Taip, yra vaikštai. Aš tai telpu, čia viskas normaliai. Kažkieno užpakalį filmuoju. Čia jau plačiau ir aukščiau, ir laiptukai yra. Ir taip stačiai aukštyn. O biškį uragavom, erdvės daugiau.
Patinka tokiais palandžioti. Va, išgyvenom tunelį. Žodžiu, įspūdinga buvo, patiko, super. Nu va, biškai pasivaikščiojom. Uhu, kad garuoju. Nu. Nemoku naudotis. Kalytės. Ne, tai dabar per daug. Nu, matas, kad. Per daug. Tu tik sėdynės neaplaisi. O, kavytės, kavytės. Eiktų ir prie kavytės, bet neturim. Atvažiavom į odos fabriką, sakėm, daugiau nebevažiuosim po pernai metų, bet žadėjo šou kažkokį pristatymą, nu tai vien dėl to pasižiūrėsim, ką ten pristatinė. Čia va tas fabrikėlis. O gal aš kokius kailius nusipirksiu. Va, žiūrėk, mes jau apipirkam odinę striukę. 1000 eurų sumokėm, sakau, zin, negi gaila žmona. Komentuok, kaip modų šou. Tuoj galiu aš pademonstruoti modų šou. Oi, Pastridę. Nauja striukė už 1000 eurų. Tai kur mano kailiniai? Dėl to, kad reikia pirkti motociklą ant kailinių ir neliko pinigų. Pasta. Nu, ką eisim vynelio ragauti. O, kaip skamba. Auksagalės, ne? Šitas vynas. Nu ką, paragavom vynelio, dabar važiuojam valgyti. Oras visai subjūro. Kurėmė parkas. O, draugas. Nio. Nio. O šlapis video, šlapis. Skrusdelynas. Renatas užšalas. Šalta. Turkija, Turkija. Visi paskėčiai salimi. Visi praėjom, o Vaido nebepraleidžia. Kažkas su bilietais negerai. Arba pritrūko, arba kažkas praėjo vietoj mūsų. Nu, žodžiu. Tai dabar nežinau, kas čia bus. Kas praleido. Praleido. Einam, čia mūsų jaučiu ir laukia. Ai, koplytėlė. Va, koplyčia.
koks mažutis. Ką tu čia valgai, mažutį? Čiūčiu. O drebisai. Jisai drebisas. Ką tu čia valgai? Eik tu savo. Mažiukai. Koks gražus. Jis kažką ėda. Kažkokią šaknį gal. Nesuprantu. Kas? Eik tu savo. Žemę ėda. Mažiukai. Atvykome pažiūrėti 3 gražuolių. Kur tos gražuolės? Kur tos gražuolės? Nesimato. Nu va, ir 3 gražuolės. Prašyčiau. Papa. Baravykių. Ne, 4 gražuolės. Renata visa sušalo, jis vis tiek eina, ne? Grybų šeiminėlė. Kaip kosmose. Vizitinė kortelė Kapadokijos. Šiek tiek dar vakarinio miestelio Urgiupo. Pykstos kažkur. Nu ką, į vakarinės mišias kviečia? Bet taip sakyčiau, gražiai kviečia. Žodžiu, 9 valandos vakaro ir mes jau einam miegoti. Labanakt. Senstam. Senstam. Pavargom per tas dienas. Labai mažai miegojom, tai šiandien jau ankstus miegelis bus.